Dabar kitas dalykas su aušinimo linijom pravedinėt. Jas turim pravedinėt palį dugną. Taip patogiausia yra realiai palį reglamentą, nes kitu atveju reiktų daryti kažkokią tai dėžę salone. Atidengi mano pertvarą, uždangą kažką. Jo, tai kadangi pas mus realiai čia gaunas žemiausias taškas dugno, kur aušinimo... Klius tiesiog šitą vietą jo, dugną. Bus labai arti. Tai mums reikia čia padaryti tunelį ir iškelti šitą vietą į viršų, kad turėtume kur pravesti patogiau. Aušinimo vamzdžius iš ten išgal. Taip. Tai čia bus toks pjovimas, o priekį, kadangi labai aukštai sėdis. Jo, dugnas čia keleivio kojas būna, čia tada kyla į viršų ir tada eina tiesiai. Tai katalizatorius papašiau seniau buvo užpjovęs čia, nelabai gerai padariau, bet vis tiek čia yra dugnas nelygus ir su skirsiniais aš labai aukštai sėdžiu. Ir negaliu užsidėti pedangų į lankus ir mano galva labai arti va šitos vietos. Tai reikia šitą vietą padaryti pažeminimą truputėlį dugnui ir išlyginti dugną, kad šita vieta būtų lygi su šitar, čia nebūtų šito kalno. Tiesiog čia išlyginti ir čia, kad būtų pakilimas virš. Ir tada šitie galės žemio biškį nusileisti. Ne biškį, ganėtinai normaliai žemio. Nu, kokie 7 cm, jo. Kas yra daug. Galvai čia bus labai daug vietos. Klausimas tas vairu, ai, nors... Vairas aukštyn žemyn reguliuojasi, o ir kitas dalykas, aš vairu čia turiu spacerius pasidėjęs, tai aš galiu vairo poziciją reguliuoti. Aš kaip įsivaizduoju, sėdinę gal reikės biški... Nu, kampą tu reguliuoti, vis tiek galėsi. Kampą, gal biški aš netgi pastumsiu ją į priekį ir biški žemyn palenksiu, tai man vairas turėtų likti. Bus tada reikės tą. Jo. Na, bet tai čia lengvoji dalis. Sunkiau bus pagaut, kur yra vairo vidurys. Man žinot, čia prieš dūmą galėsiu pjaut, bus paprašiau gal. Pas mus bus 25 du vamžiai, jo? Jo, tai reikia pločio... Nu, kokių 7 cm. Arba... Ai, ne silikonam ir viskam kitam, jeigu sunginėtume, tai tada jo 7. Galim pjauti realiai tiesiai su šituom tiesiog. Mhm. Ir čia gaunasi apie 10 cm. Ir paskui ten gale mums reikės kažką pakelti. Tai čia... Realiai. Taip. Priklausomu kiek čia gausi. Čia grušiukas jau gelbės man. Mes realiai čia šitą vietą stačią darysim. Taip, visą šitą, kur virintą reikia išpjauti. Neliktų šito, tai čia realiai pjaunas, bet kuriuo atveju tada galim teoriškai pjauti reikia... Aš manau, kad jau nebeapsimoka pjauti šitos vietos. Čia yra, taip. Ta nebent sumažinti. Taip, nu pjauti, žinai, va tas šitą vietą, kad va, čia va, kad baigtųsi. Tarkim, kažką tokio, ne, o tiesią liniją. Viską ties čia, čia žemyn. Tu nori tą burtų, po čia daryti tą burtuką nori, šitoj vietoj? Nebūtinai. Nes ten labai toli gausis priekį, žinai, tai taip, mums nereikia tiek toli priekį. Mes čia galim ir šitą nusipjauti ir jį padaryti, žinai, į tą pusę, kad jis nueitų. Bet tikrai nereikia. Nieko, nekeistas, taip, ar tau čia dėl estetikos nebent. Nu, žinai, tipo, kad nebūtų, kad čia bortas, tada paina, tada vėl bortas, nu, gausis tokio. Nu, bet mes tataus borto tai nedarysim. Nedarysim, bet, nu, vis tiek bus rėdas, nes čia vis tiek reikės pjauti. Tai ten vyrinsis, čia nulengsi, tas trikampiukas toks bus. Ir čia šiaip viskas pas mane suvyrinta, prieš tai buvo neįtin kokybiškai, tai norėčiau viską šią perdaryti. Šitą tirelį galim palikti, taip pat čia tai galim pjauti tiesiog ties čia, tada iki kažkur, gal negi vidurio šito. Aš manau, kad žinai, galim ties čia va išpjauti šalia lanžerono ir šitą vietą daryti, žinai, pažymėjimą, bet pakeisti visą šitą. Jo, nes man gali ko mažiau lanžyrų norėtųsi, tada jo, teisingai, nes jisai dargi čia randas. Nauja. Uf. Liko kampelis. Dabar nėra kaip prieito radiso išpjauti, tik šapačios gal. Ten reikės
Ten jau bus skarda dar. Tai. Reikia viršų atsipjauti, kad būtų lygiai. Ir tada apačią supjauti. Tai pradžioje reikia atsižymėti, čia tiksliai, iki kur man galima pjauti. Ir dabar, jeigu išpjausiu randu, tai bus gaidai. Tiesa. Atgal ir viržą. Galim ir atgal. Vyrinam atgal viską. Bet čia dar ne viskas, dar ne viskas. Flintstone car. Jau Flintstone car. Čia paliktas toksai papas, nes ten pakabinama guolio kronšteinas iš anos pusės. Čia landžyrius lygias. Reikia dabar atsižymėti kurioje vietoj žeminti jį, kad išsilygintų su šitą vietą. Supuvęs! Nesupuvęs, ledinis. Supuvęs. Jis man dar bandė prastumt skardą, ta brėtų naują. Ledinis landžyrius, klausy. Jokių rūdžių niekur nėra, nenau. Įbašintas visas. Čia šitas mano gamintas šitas, nuo šitos vietos. Šiaip tai galima būtų išpjauti ir kitą pagamint. Nu, bent jau, va, tą dalį. O tą, žinai, palik šitą. Originalų. Nes tas biškis stipresnis, man atrodo, už... Ir mes jau kalbėjom, kaip jau mes nusprendėm nepjauti. Nu, gerai. Aš nesaus nepjauju. Bet gali tak. Va, čia visas matai, kur tai gal... Na, ant biški planėsė. Tai, kad ir 2 mm gali būti. Sakau, galima ant viršaus bus užvyrint dar vieną antrą skardą. Antros, tai aš nežinau, reikia, bet, nu, tipo, originaliai ten net landžyriaus neina toj vietoj. Ir aš ten su samapalinės buvau pats. Ta prasme, čia nebuvo sujungta. Čia pas tave irgi nėra. Čia mašina subildinta, kad būtų RHD drive, o ne LHD. Tai čia toj vietoj nėra, čia yra crumple zone. Bet... Tai gal iš jūs tada jau norėjau? Ne, nu aš norėčiau, kad jis būtų papa, čia dėl to ir įsidėjau. Paimam, kuro čia vamžio keturkampavo, per pusę perpildom prie jau. Lataku, arba valo, kad nebus... Cinkuota priknėdyt. Blema, nežinau. Man atrodo, kad siauresnė tavo buvo. Gali būt. Čia jūs kokią paimėt? Čia ta iškelėjo pusės. Dugnas labai gerai gauna formą. Čia padarė tą įlenkimą iš bidrolo. Žiūrė, viskas cool. Plakštelės. Čia plakštelės. Dugnas visas įžemintas. Reilas apačioj. Įvyrintas, išlenktas iš skardos. Jis toks visiškai žemas. Lygiai su šita vieta eina. Tai čia viskas labai gražiai išsilygina, pažemėja. Žodžiu, nieks neišlenda iš keblo ribų. Viskas žiauri cool. Kas dabar privilinti ir pitaškuotą ir ją įskumti į vidų. Ir gaunasi, kad pažemėjimas ana pusė yra toj vietoj, čia yra šito vietoj. Bet dabar yra tokia problema, kad mano sėdinė, o čia remiasi. Čia reikėtų biškai pastumti į aną pusę gilin. Ne, biškai gal jį reikia. Čia kažkai. Ir gaunasi, kad sėdinė ne per vidurį vairą. Ir šito vietoj trūksta ir remiasi. Gerai, jums tarkyti ir tada galiai nufilmuoti, žinai. Jo, žinau. Šitą įdėsi jau čia, ne? Jo, aš įdėsiu. Žaibyt. Ar ne tikrai, nu, ar nesiskiria, nes... Nu, tipo, pamatavus plotę, aišku, bus rana sėdinė, bet vis tiek reikės naudoti šitą sėdinę, nes jos homologacija ilgesnė. Ir jinai šiaip naujesnė, geresnės būtų. Ar visi aiškintis, kas gaidys, dabar šiuo metu išsinešam sėdinę, kitą ir pasižiūrim. Kažkaip pagamint kažką, atrodo. Čia senoji vairuotoja. O tam man pasimatotojus tiesiog, na, kai darbūt viskas. Priklausti. Ne per centrą. Ne per centrą, ne. Čia prašau. Tikrai nesimato per centrą, nesprendi. Anksčiau, sėdinė biškia aukščiau buvo. Ir tas va galas buvo va šitoj vietoj. Na, jį turėjo daugiau ploto į priekį šitoj vietoj.
Nes čia eina siaurin žemyn. Gerai, sėdynės nepričiom. Nu, su gulšiuku lazeriniu žiūrim, kur sėdynės centro vieta. Vienas, antras. Jo, nes siūlė pasileido. Iš naujo gaminama šitą dalisiną. Senoji nelabai tiko. Vienas pusė. Čia nuvė. Reikia užbidrolinti. Į kurią pusę bus užrolinta? Kaip ir praeita, tai... Aš šitai. Gerai. Baigtas dugnas gamint. Baigia dugną gamint. Čia šitą vietą skardelę pagilinta, negu pagal praeitą kartą. Čia išlašė kokius 7 semus. Čia trikampiukas papildomus įvyrintas. Na čia žodžiu, tiesiog ne iš pirmo kartų gavosi. Dar čia trikampiukas. Čia šitą vietą įleista kuo giliau. Ir čia sėdynės kraštas šitą vietą turbūt, kad būtų vienoje astai su vairu. Nu, kad vairas būtų per vidurį sėdynės. Įvyrintos plakštelės sėdynės tvirtinimam. Čia vėl formos laikyklis stovės. Tokia pat plokštelė iš apačios yra įdėta. Mini lanžeroniukai. Tarp tvirtinimo vietų. Viskas sutvirtinta. Niekas nefleksina. Geras daiktas. Geras daiktas. Tai benderis iš JD Squared. 40 mm daisetas visuliam amžiam. Galinė mažbara mrežinys. Dvim dabar yra, bet... Dar keturis. Reikia, žinai ko, didelio kompromo čia. Dar vienas. Dar. Op. Kažkas panašiai. Dar grįžtai 90. Fuf. Reikės padėti ant žemės, pažiūrėti ar supas ir ne. Tai išsiaiškinsim, kad grindys kreivos. Taip. Niek čia nekreivo. Nu, balioną. Atrauk. Nu. Fuck yeah. Zauber, kaip ir... Kaip ir numatyta. Kaip ir numatyta. Kad aš manau, kad... Kad jisai mum pagal brėžinį, man žinok, labai svaresnis nesigavo. A, nu tai... Žaibė... Ne per didelis? Nu, prisipėjau kažkada. Ten reikia atstumas. Nu, ten paimti čia va ir tada tiek, aišku, bus kiek nupjauti. Nu. Bako liumo reikės. Gerai, čia lengviausia dalis, ble, čia buvo šiaip tai. Patinio vamžio pirmas lenkimas. Biški exciting times. Gerai, dabar. Va taip va. Dabar mes turim prasukti 90. Gerai. Grubai dabar dėkis šitą. Taip atrodo. Gerai, kur dabar mano žymėjimas? Nebesimato. Ai, šitas dabar neapkabina, kur reikia. Va čia žymėjimas ir jis turi būti ten. Nu, tai čia va tarp būsim situacija, kur...
apatinis vamzdis padarytas. Reikėjo šitoje vietoje sudurti, nes neišeina pakeisti to lenkimo kampo. Tai sukomponuotas iš trijų. Viršutinis dabar. Nenoriu. Aš keikiausi dabar į kamerą, negaliu. Tavo mamo vis tiek nežiūrės. Tai. Žiūrės. Mano mamo štai nežiūrės. Opa. Kas į lauką vamzdį visi. O, stop. Nematau, kas ką darau, tai... Ne, per daug. Per daug. Dar. Stop. Grįžkai. Į vidų. Op. Gerai. Sveikia, gerai. Nebėda gerai. O taip. Grįžkai. Dabar laikyk tait. Laikyk tait. Mes juos kročiai leidžiam į centrą leisim. Tai gal reikia va šitą dalį pažymėti, va čia va. Ir tada užmausim. Tokį. Va šitą vietą, jeigu pažymėsi. Žymėti ir ten sumausim po to dalį pagal tą. Aš noriu ir tą pažymėti. Centriukas, centriukas. Tai čia turės vamzdis baigtis realiai. Jo. Čia prasidėt. Atsižymėjai? Jo. Pala. Dar vienai pusėj. Ir lauk, dar iš šono pasižiūrėjom, gulčiukas nemeluoja. Labai nemeluoja. Ne, dabar jau galim. Dabar jau galim. Tai va. Va šitas. O kokiam aukštį, tu nori šitą per vidurį, ar ne, kad ja. Būtų čia? Tai mes galime atsižymėti, kad būtų plius minus. Tai, biškį atitrauk, ką jis darė. A, jis nori vidun biškį. O šitoje pusėje? Nori... Aš reikia pagilinti apie pusės. Centrai pažymėti. Biškį aukščiau gal ribos vos čia. O čia šitas, ką tai nenori? Trumpinti reikia. Šitas dabar. Ne? Jis ja. Mani. Na, reikia. Bet čia pusė cemo kažkur. Čia tai gerai, ne? Ja, čia kaip ir... Ne, aš čia. Cemo. O ne šitas buvo ilgesnis? Plano žemų, taip? Žiūrėk, dabar bus gerai. Dabar čia kuriuo. Tiek pat biškį chujoviau. Biškį geriau. Tai reiškia, su šitas vienas tik tai. Po šimto primatavimo ir prišveitimo. Man atrodo, reikia va taip, pažymėti ar ne. Taškiuką, opa. Čia visas taškas jau. Dabar va šitą reikia dar įvykt. Centriukas? Nesivaizduoju, žiūriu aš pagal tą, kad daugtis būtų tokie. Sve. Merkas. Kaip šviesų buvo. Čia panašiai? Jo. Tas kvapas. Ozono. Sveikatos. Au. Mama, jėkai. Tas, noriu užlipti? Tas yra, kur ne čia dar lipti, tai nemanau, kad reikėtų. Ne, tada. Biški toks, blek. Persimėtus. Niek čia ne persimėtus, pats tai persimėtus. Viskas kaip įvarėti.
Iki pirmos gonkės čia, man atrodo, persimėte, paskui išsitiesins. Šis turi, ne, šis viskas vienodai, iš visų pusių viskas vienodai. Žinai, ką bansa? A. Reiks dar šitiem apšvietinėt, kad apsikabinutų. Čia dar vienas bus, dar čia bus. Ei, dar šitas, dar šitas bus, kur čia eina. Taip, dar tas eimas, tai. Reik koronų nusipirkti. A, tai kas iš jų? Kaip tu žalgi... kas laikys rankose? Tas varkšas žalgiriukas. Pamarskomo. Pala, neišim. O ką, nematau kurvo centrą. Centriuką. Ne centriukas. Bet tu gali dar paduoti šitą. Ai, nelabai reikia. Nebegali. Tai gerai, kad ne centriukas, nu tai ką? Nu tai nepatinka. Nu tai pala, nufilmuosiu, kaip atrodo šitas. Ai, nu gerai, centriukas, nu gerai, 5 milimetrai. Nu, bet supranti, čia mes dabar, nes tu dabar atšveitinėsi dar, tai dar laisviau viskas bus ir dar daugiau suliai net reikia. Tai taip, taip, aš jau jau nebenoriu išveikti. Nu, tai realiai... Žiūrėjai, kaip čia daleido, taip jau daleido. Gerai, čia gerai yra. Dabar tik pagauti, kuris jis turi stovėti mums. Nu kaip ir netiesiai galvasi, ne? Ne, tai jis ir neturi tiesiai galvasi. Aiku, aiku. Jis yra turi su viduriu vamžio. Jeigu taip, tai taip jis. Reikia kraštai, va čia va taip va. Taikyt. Tai vieną pusę galim prisitaškuoti, o kitą pusę vėdės. Paleidu, ne? Ne, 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 čia tai buvo. Jūs negalvokit, kad aš šiaip pykstu, na, tiesiog man, aš, blėt, užsipisau čia nieko neveikti. Nieko neveikiai? Nes aš bibį dėjau, blėt. Reikėjo sakyti, kad jūs bibį. Ir būtum nustebęs, kodėl nieks nečilpė. Tu filmuoji dar? Taip. Blėt. Kad, na, tai... Taip, šitą iškirpsim. Highlightai, na. Tipo, ne per aukštai. Čia galim su magnetu, žinai, įstatyti va šitoj vietoj, kad jisai, nu, laikytųsi, žinai, čia, kažką, pavyzdžiui. Arba tašką gal. Mes jį galim dar susukti, kiek eina taip, kad jisai būtų. Tai jisai jau pokui, tai gal nebesusukinė. Etu, iškiu, pamatė. Nu ir va čia, kodėl, ką žinau, kaptelkų mano tavo pirštas. Palauk dar. Bet man dar pusę laikyti. Ar ne, tu nenori palaikyti kitos pusės? Čia kur, anos pusės? Nu ten, kur dabar skersai laikau. Du jį atsisukai? Atsukai, atsukai. Aš buvau pamiršęs, čia kažką, aš kodamas pamiršau, bet užteko iš užsukto, kad... Biškį dar žinai paleisi to pačiam. Šitaip? Jis biškį užsukta, bet jo dar leisi. Panašiai ties mano vietą palaikytum. Aš, žinok, nematau, kuri tavo vieta yra. Ties radius, radius atšit, blėt, šit net centru galvus. Vat. O čia kažkas tokio mano zonas. O nuo apačios pažiūrėk. Gerai, dėk tašką. Žiūrim. Mat. Čia toks labai silpnas galo. Opa, gerai. Opački. Šiaip tai su lazeriu mes galim pasižiūrėti. Labai panašiai. Pala, Pauliu, biški ženki šoną ir Pauliu pasitraukia šoną. Labai, labai, labai panašiai. Žiūrėk, va, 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 va. Nonce, pa... Lazeris gi šviečia, va, šį čia ir šį čia. Gulšiukas visada yra diansfera, iš aukščio matro reikia. Čia. Dar? Dar? Nu va, gerai, tarkim kaptam. Davai man į delną. Pažiūrėjau. Pataikiau beveik. Geriausia tai ir... Tikrinti šiek. Ir kvadrats. Gerai. Nu, jis kaip ir žemiau, kaip ir buvo planuota. Jo. Ir tada mes galėsim, va čia šitą štyrius kaip bus. Ale? Va čia tiesų vamzdį štyrių. Ir nebereikės šituo tatam kubiko. Nu, jos tik nebent tam, kitas, aišku, tam kitų nulenksit. Nebenulenksit. Šitas vamzdis yra, jau tu nebenulenksit.
Ai, tipo, čia žemyn, o iš ten į šitą. Ne į šitą, o į šitą. Taip, jau patyti. Nu, 100 metų. Mes čia tai tą darysim 38 irgi, nedarysim ten. Taip, taip. Ledas. Gal biškai 5 semus į priekį. Nu, 3 kokius. Nu va. Uoga. Čia plokštelę privyrinti reikia, kad atramo būtų. Nu. Kad čia, kad būtų ant ko jam stėdėti. Ir ant tos, ant to vamžio, kad būtų plokštelė, ant ko jis pasideda horizontaliai. Apačio miškio. Nulauš. Bet šiaip juda iš lanžyriaus. Nes čia dar ant taškų sukabinta. Labai minimaliai paročiš pokužinio. Visiškai. Čia dar tik ant taškų. Čia kai susilės viskas, tai čia... Pabaigtas virint, net biškį sutempė jį. Ir nesirida iš šitas vietas. Tiesi hidraulindam kratu reikia biškį praskėsti. Palauk, kur čia man pamatuot? Nu, kraštą, jeigu šiandien kraštą. Pala, gali biškį atpalaiduoti jį, vos vos. O, gerai, jis dabar grįžo į 101.5. Bam, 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 dar biškį. 100, dar kel. 102, 5 mylus, praskitam. Dabar... Ir kadangi čia yra besiūlis, jisai grįž atgal. Lai, paleis, pažiūrėsim, kiek grįžta. Jo, 101.5 grįžo. Man nelabai seka, žinok, su viena ranka ir koja. Biškį praskitam. Pabandėm praskės, labiau turės atgal. Gerai, čia tipo prisigavo. O čia... Biškiai kairę truktel. Šiaip žinok... Biškiai panašiau į temą. Šitas sukei bus. Šitie netgi pradėjo jau... A, žiūrėk. Atsakyti, aš dabar tiek kampu laikau, nes... Jė, jė, jė. Nu, bet čia šiaip turėtų... Ką čia reikia dabar... Biškį pagerėjo. Šiaip tai dar galim praskės, nes visi varžtai yra į šonus turi mažai klerenso. Nu. Davai, dar praskėčiam biškį. Žinai, kas dar gali būti. Nori vieną dalyką. Ant stalo užmėsiu. Nes, kadangi virinas labai arti šitų plokštelių, jos gali būti išsilenkę... Auka, neštojau. Bet panašu, kad nevelnio. Ne, jos per storos ir per mažą diametrą, kad jas būtų paveikę. Nu, dar biškį su domkratėliu reikia skėstelt kelis mylus. Šiukletų žmės. Biškį per daug išskėtėm. Tai Ctrl-Z dabar vyksta. Čia yra... Nu čia, iki čia... 107. O kur tu prieš tai, nu kur iki kur matavau? Panašiai ir matavau, žinok, labai čia. Nes būtų gerai, nu tam pat iki tam pat, kad mes žinotumėm, kada grįšim į tą patį. Gerai, va, tarkim, man tą patį... Ne, dabar šiaip man matuojam čia, per vidurį, maždaug tai buvo. Nu tai, žodžiu, prieš tai ne tai buvo, bet... Labai panašiai. 105. Dabar truktelktų į save, aš čia palaikysiu jį. Kiek dabar? 101. 101. Dabar reikia... Buvo 105. Taip. Iš 105 mes datempėm iki 103 su trupučiu. Taip, ir pasidarė 102 praktiškai. Ta, viens... Kiek buvo 105? 1015. Buvo, ne? Tai mes dabar 5 mylus jau sutempę esam daugiau, taip, negu buvo prieš tai.
galim dar kartą pertemt. Da. Ir tada bandyt atleisti ir žiūrėt, kas atsitiks. Gerai, jau gana. 1.05, taip. Taip, pala, dabar šitą ištiesus neišsi, nes jis čia kliūna, reiks atsuktų šitas kračitoj. Tai pagavom viršutinių plakštelių poziciją, susisuka visi varžtai. Apatinio šičia esančio varžto šitoj pusėj, gerai? Turėtų būti. Čia... Šitoj per du milus. Tu gali palenkti tai ar per kamerą matytis. Matos. Taip, ten pažymėti yra. Tai vat ant tiek yra negerai. Iškiai reikia modifikuot. Kad ir kaip gerai padarysi, vis tiek reikia paskui iššaut. Šiaip dabar varžtą vieną paimėti ir dar vieną. Aš pavadysiu čia pragauti, vis dėlto pasitikint, kad ir čia yra tikrai... Tikrai gerai. Kad ir kaip gerai viską padarysi, vis tiek reikia kažkada šaut haltūros, nes, nu... Kitaip nesigauna. Tai žodžiu, šitoj pusėj ledas, toj pusėj reikia šito arba pažeminti žemyn, bet to nepavyks, nes čia besiūlis vamzdis. Tai reikės tiesiog išfrezuoti ten plokšteliai skylę išorę. Ar mes laimėtume kažką iš tiesų, visi paės yra link... Čia tarpelis yra šitoj vietu, tai jis biškai paėtų gilin kažkiek. Tai gali pamėgint. Nu, pamėginkim, bet aš labai abejoju, kad mums kažkas gaus. Arba. Šiandien pastatom radiatorių. Savo gyvenimo vietą. Nu, jis tipo, mentis tojo, kad čia firewallas bus. Tai radikas pritvirtintas prie tokių vamzdukų prie kampų įvyrinti. 45 laipsnių kampų. Yra geras prieimas prie kūro bako, jeigu reikėtų šitą dangtį atsidaryti prieit. Idealiai, ten aišku, lys daug nereiks, bet... Nu, bet jeigu reikės, tai reikės biškį radiką pasikelti. Čia dar fenus reikės pasitikti su difuzorium kokių 5 cm dėžės turiu. Nu, nežinau tiksliai, kiek ten reikės, bet maksimaliai didelio. Bet aš manau 5 užteks. Nes bakas irgi dar nėra paskutiniai savo vietoj čia realiai, nes turės dėžę ir jisai greičiausiai biškį kils ar leisės, tai gali būti, kad tą dėžę pasiteks biškį modinti ir tam daryti kažkaip kampu, kad jisai nesilies ar kažkas tokio. Nu, tie fenai nėra labai didelio, jos galima būtų biškį aukščiau pasatyti kažkur va toje vietoje. Kad toj vietoj būtų daugiau vietos prie kūro celės prieimas. Tai kad nesimaskatuotų viskas, tai šitie laikikliai pagaminti prie bažbaro. Buvo mintis tvirtinti prie čia esančių šitų užboksintų vietų, bet nusprendėm pakeisti ir... Saugiau ir tvirčiau. Čia tik tai tvirtint, kad būtų saugiau ir tvirčiau. Tai gerai, kompaktiškai viskas susideda. Užmeskim dangtį šitą. Tai nieks niekur neišlenda. Bet tasgi radiatorius slepiasi po stiklu, kuris čia bus. Čia reikės kažkokį dangtį pagamint. Čia bus firewallas su difuzorium ir radiatoriu. Aušinimui. Taip, praktiškai nieks niekur neišlenda. Viskas vietoj. Cool. Pasistatė vandens pompą. Paprastai, išpjauta plokštelė, padarytas iškilimas sutvirtinti jai, vidurys skylė laidui, padaryti šonuose trikampėliai. Nu, kad tvirčiau stovėtų viskas. Kad viskas būtų tvirčiau. Nejada.